Šiandieną žaidimų naujienose. E-sports pratęsė FIFA licenciją. Galbūt ateityje sulauksime ir Battlefield 20. UFO Online pereina į atviros beta versijos stadiją. Jonas Carpenteris tapo atsakingas už Dead Space ekranizaciją. Grupelė studentų kūrė BioShock žaidimų paremtą filmą. Sega atskleidė ROM 2 išleidimo datą. Naujasis Wolfenstein neturės daugelio žaidėjų režimo. Internete pasirodė Saints Row 4 žaidimo eigos filmukas. Ir žaidimai, kurie pasirodys šią savaitę. Taigi, pradedam! Kompanija EA Sports pranešė, kad pratęsė licenciją, kuri leidžia jiems kurti žaidimus su oficialiu FIFA pavadinimu iki 2022 metų. Praėjo jau 20 metų nuo pirmojo EA kurto FIFA žaidimo, o šių kompanijų bendradarbiavimo ryšiai yra labai stiprūs. Tad nieko keista, kad garantuotai dar 10 metų matysime EA Sports kurtus futbolo žaidimus su FIFA prierašu. Panašu, kad EA rimtai pradėjo svarstyti ateities planus. 10 metų buvo pratesta sutartis su FIFA, o dabar ši kompanija užregistravo visą šūsnį interneto adresų susijusių su Battlefield žaidimų serija. Ši korporacija nutarė įsigyti visus adresus nuo battlefield13.com iki battlefield20.com. Su mažesne numeracija interneto adresus jie jau yra įsigijusi seniau. Panašu, kad iš šios žaidimų serijos tikimasi labai daug ir nesiruošiama jos laidoti. Žinoma, paaukoti kelis šimtus dolerių tokiai korporacijai, kuriai vien Battlefield 3 žaidimas atnešė 100 milijonų dolerių, yra kaip lašas jūroje. Naršyklėje veikiantis taktinis MMO projektas UFO Online perėjo į atviros beta versijos stadiją. Nuo šiol kiekvienas gali išbandyti šį žaidimą. Taigi suburkite visus savo draugus ir kartu kovokite už Žemės planetos likimą. Žaisti galite oficialiame tinklapyje, kurio nuorodą kaip visada rasite video aprašyme. Pagaliau buvo pranešta, kas bus atsakingas už siaubo veiksmo žaidimo Dead Space perkeliamą į didžiuosius ekranus. Už adaptaciją visus rūpešius prisėmė Jonas Carpenteris. Šis žmogus žinomas iš tokių filmų kaip The Thing, Assault on Precinct 13, Halloween bei daugelį kitų. Kokia jūsų nuomonė dėl to, kad vieno geriausių visų laikų siaubo filmo direktorius užsiima Dead Space ekranizaciją? Jeigu jau prakalbame apie žaidimus, kuriuos visuomenė užsimanė perkelti į didžiuosius ar televizijos ekranus, tai verta paminėti, kad Toronte gyvenantys studentai užsimanė sukurti trumpametražį filmą paremtą BioShock pasauliu. Projektas buvo pavadintas Web Brother Rapture. Čia tikrai išvysime audio dienoraščius, plazmidus ir daug kitų žaidime matytų detalių. Pasirodė ir trumpas filmo pristatymas, kurį šiuo metu ir matėte. Jau ne kartą žaidimų balso naujienose kalbėjome apie Total War Rome 2 žaidimą. Tada visada komentaruose sulaukdavome klausimo, kadagi pasirodys šis visų laukiamas projektas. Pagaliau atėjo ta diena, kai galime jums pateikti atsakymą. Šį daug žadantį strateginį žaidimą į savo asmeninius kompiuterius galėsite įsidiegti jau šių metų rugsėjo 3 dieną. Jeigu jums paprastos Rome 2 versijos negana, galėsite įsigyti kolekcinę pakuotę, kurių bus išleista tik 22 tūkstančių kopijų. Visgi būtų visai smagu ant stalo turėti miniatiūrinę romėnų katapultą. Visose interneto portaluose netyla kalbos apie naująją Wolfenstein dalį, kurie mums atskleidė dar kelias naujas detalės. Pirmiausia, buvo pranešta, kad žaidimas kuriamas daugiausiai atsižvelgiant į originalią serijos dalį Wolfenstein 3D. O visus labiausiai nustebino žinia, kad kūrėjai nusprendė negaišti laiko kurdami daugelio žaidėjų režimą. Taigi visos pajėgos bus nukreiptos pagrindinės istorijos atskleidimui. Tikėkimės, kad tai tik į gerą. Vis dažniau kompanijos pasuka šiuo keliu. Seniau 4K Games pranešė, kad ir jų naujausiame žaidime Metro Last Light taip pat nebeliko vietos šiai žaidimo daliai. Prie šių projektų prisijungia ir Vefičia naujausia dalis. Tad gal leidėjai pagaliau suprato, kad geriau nešvaistyti lėšų prastam daugelio žaidėjų režimui, o skirti visas jėgas pagrindiniai žaidimo daliai. Saints Row 4 kūrėjai pateikė dar daugiau informacijos, kogi galima tikėtis iš naujausios jų žaidimo dalies. Kad bus daug komiškų situacijų ir beprotybės, mes jau žinojome, bet kad tiek daug, nesitikėjome. Pirmiausia, verta paminėti ginklus. Vienas iš įdomiausių naujų įrankių bus dubstep ginklas, kurį panaudojus aplinkui esantys visi žmonės ima šokti pagal dubstep melodiją. O gal norite pats tapti ginklu? Tai irgi nebėda. Galite apsirengti roboto kostiumą ir naikinti viską aplinkui be jokių suvaržymų. O jeigu dar ir to negana, tai žaidimas suteiks galimybę naudoti supergalės, kaip kokiam Marvel komiksų herojui arba Neo. Judėti žaibo greičiu ar skraidyti it Supermenui bus išties smagu, o kur dar kovos, kai priešus mėtysite nežmonišką galę. Dar viena iš supergalių bus aplinkinius objektus paversti ledu, o tada jau daužykite juos į tūkstančius gabalėlių, ar pasinaudojus telekinezės gale, svieskite į pastato sienas. Akivaizdu, kad Saints Row kūrėjų fantazija dar tikrai neišsisėmė, tad galutiniame žaidimo variante matyt išvysime ir daugiau smagių netikėtumų.
Ši savaitė bus tikrai smagesnė nei praeita. Rytoj pagaliau asmeniniams kompiuteriams ir populiariausioms konsolėms pasirodys visų taip laukiamas Metro Last Light. Ši išlikimo pirmojo asmens šaudyklė bus tiesioginis Metro 2033 tęsinys. Abu šie projektai buvo sukurti pagal Dmitrijaus Gluchovskio fantastinius romanus. Sony konsolės turėtojai tą pačią dieną galės įsigyti Dust 514. Šis žaidimas unikalus tuo, kad tai internetinė pirmojo asmens šaudyklė, kuri praplės kitų žaidėjų žaidžiamą EVE Online projektą. Gegužės 14 dieną Metal Gear Rising Revengeance fanai sulauks papildymo pavadinimu Blade Wolf. Šis atnaujinimas pridės dar vieną personažą. Tai tiek svarbesnių projektų pasirodys per ateinančias 7 dienas. Šiandieną tai visos naujienos, kurias jums paruošėme. Susitiksime penktadienį. Iki!